Labas, labas. Šiandien mes užbaigsime 17 skyrių. Jis buvo apie atleidimą, apie paleidimą, apie tai, kad nelaikyti savyje, nes tokiu būdu tai darant, tu labai labai daug durų uždarai savo į ateitį, labai daug galimybių nepamatai, atstumi, nes nešiesi visą naštą iš praeities. Ir kągi mums verta įsiminti, aptarsime, ir tai yra mūsų 93 susitikimas. Dievas arba kitaip, gyvenimas yra objektivus, jam visi lygus. Atrodo, kad gyvenimas ar Dievas parodo žmogui palankumą tada, kai pastarasis prisimena harmonijos, sveikatos, džiaugsmo ir santarvės principus. Bet čia rašo atrodo. Atrodo, ar ne, kai žmogus gyvena pats džiaugsme, ar ne, jisai pats prisimena, sako, jisai pats veda save link sveikatingesnio, harmoningesnio, tos darnos gyvenime. Atrodo, kad ir pats gyvenimas tuomet palankus tam žmogui, bet iš tikrųjų taip nėra. Iš tikrųjų mes, kadangi mes čia kūrėmės harmoniją, tai ir gyvenimas mums tampa harmoningas. Dievas arba gyvenimas niekada neatsiunčia lygų, negalavimų, nelaimių ar kančių. Mes patys save baudžiame minėtomis bausmėmis negatyviai, destruktyviai mąstydami, nes viskas remiasi dėsniu. Ką pasėsi, tą ir pjausi. Visi tavo gyvenimo negalavimai ir įvykiai, kuriuos tu pritrauki, žinoma, nesąmoningai, nespecialiai, bet nevesdamas savęs link harmonijos, link santarvės, link balanso vidinio, mes traukiam tiesiog automatiškai, va tai vyksta. Jeigu mes destruktyviai mastom, mes greuname ir savo kūno ląsteles. Tai, ką mes laikome mintyse, susiliejam su emocijomis, tai pasireiškia per mūsų kūną ir aplinkoje tam tikrais įvykiais. Dievo samprata pats svarbiausias dalykas gyvenime. Jeigu iš tikrųjų tikite meilės, jeigu iš tikrųjų tikite meilės Dievą, jūsų sąmonė į tai atsakys nesuskaičiuojamais palaiminimais. Tikėkite meilės Dievą. Įdomiai čia išdėliota, ar ne? Tikėkite meilės Dievą. Ar čia, kaip anksčiau, ar ne, būdavo ten šienpjovių dievas, derliaus dievas, čia gal meilės dievo mums sako kreiptis ir šauktis. Bet tai tas ar ne Dievo samprata. Vėlgi, ką mums sako šita knyga, kas yra Dievas? Dieviškieji pradai mumyse. Mūsų pasąmonė yra mūsų gyvenimo Dievas. Mūsų pasąmonė yra tai, kas mus veda. Žinoma, kai kurie, jau sakau, kad vis mažiau žmonių, bet aš tikiuosi, kad žmonės nenusisuks nuo Dievo. Aš pati irgi kiekvieną dieną meldžiuosi, pas mane pirmas dalykas, ką aš atsibudus darau, aš padėkoju už naują dieną ir sukalbu maldas. Tai aš labai tikiuosi, kad nenusisuka nuo to tikėjimo į Dievą. Mums reikia tikėti. Jeigu tu netiki į savo dar tas vidinės galias, savo kaip kūrėjo savo gyvenimo galias, tikėk į Dievą. Žmogui reikia į kažką tikėti. Reikia. Tiesiog žmogus visada griebėsi ir jis visada prie kažko prisijungs, kas žais su jo tikėjimu. Kodėl sektos yra tokios ar ne įtraukiančios? Nes jie mums paveikia pasąmonę, kad tikim, tiek įrašo į pasąmonę, kad žmonės tiesiog ir tiki aklai į vieną ar kitą dalyką. Neikit į sektas, tikėkite į Dievą, melskitės namie ramiai, nereikės nieko, tikėjimas nereikalauja būriuotis. Tai tiesiog tikėkite į save ir tikėkite, kad tikrai yra aukštesnėsios jėgos, kurios padeda tau. Labai įdomu šįryt, labai įdomu įvykį turėjau, labai. Ir va tokia nuojauta. Giedrė, pažiūrėk į laikrodį. Bus kažkas.
ir atmerkiu akis naktį, ar ne, šviečiantis yra laikrodis pas mane kambarį, 4, 4, 4. Tai visada yra tos aukštesnės jėgos, kurios mus veda, bet leisk savo patikėti į tas galias, kad tu turi tikrai daug visko savyje ir aplink save. Gyvenimas ar Dievas negrėžia ant jūsų danties. Gyvenimas niekada jūsų nesmerkia. Gyvenimas išgydo žaizdą ant jūsų rankos. Gyvenimas atleidžia, kai nusideginate pirštą. Jis panaikina puslelės ir pirštas vėl atrodo sveikas kaip anksčiau. Tai va, gyvenimas, ar ne, mums kartais atrodo, mus baudžia. Niekada nebaudžia. Kaip tik mums padeda gyti. Kas visus tos dalykus, ar ne? Kas išgydo? Kas išgydo? Um, Išsipjautą pirštą, nusidegintą ranką ar koją, kas išgydo, ar ne? Tai išgydo va ta tokia stipresnioji galia, ta jėga, kuri yra visada mumise ir aplink mus. Tai ar gyvenimas, ar Dievas, ar kaip tu nori jį gali vadinti, tik tais neikite į sektas ir nesivadovaukite kitų žmonių tiesomis, savo tiesą. Tu gali sukurti savo gyvenimą, gali sukurti, tu esi kūrėjas. Kaltės kompleksas atsiranda susidarius neteisingą požiūrį į Dievą ir gyvenimą. Dievas ar gyvenimas nebaudžia ir neteisia jūsų. Patys tai darote per pasąmonę, kuri atsiliepia į klaidingus įsitikinimus, negatyvų mąstymą ir savigraužą. Mes dažnai galvojam, jetau, Dievas mane baudžia. Už tą ir aną. Čia mes susikūrėme šitą tiesą, mes į pasąmonę šitą dalyką įrašome ir patys save tada baudžiame. Dievas ar gyvenimas nesmerkia ir nebaudžia jūsų. Gamtos jėgos nėra blogos. Jų veiklos rezultatai priklauso nuo to, kokia linkme nukreipiate savo vidinės galias. Elektra galima nutrenkti žmogų ir apšviesti namus. Vandenyje galima prigirdyti vaiką ir numalšinti jo troškulį. Ir gėris, ir blogis gimsta žmogaus galvoje kartu su jo mintimis ir ketinimais. Mes sukuriame, mes pritaikome, ar tai gera, ar bloga. Mes pagimdome tą nuomonę, tas mintis. Dievas ar gyvenimas niekada nebaudžia. Žmonės patys save baudžia, puoselėdami klaidingą požiūrį į Dievą, į gyvenimą ir visatą. Jų mintis turi kuriamąją galią, taigi jie patys prisikuria bėdą. Viskas, kas tavo gyvenime atsitikę, priimk tą atsakomybę, tu sukūrei, nesinešk toliau, atleisk savo, paleisk tiesiog tuos visus praeities dalykus, nes tu tuomet buvai tam tikrame sąmoningumo lygyje, dabar tu visai kitur. Tu nesi tas pats žmogus, kuris priėmė tuos sprendimus ir padarė tai. Tu dabar visai kitas esi asmuo. Jeigu kas nors jūs kritikuoja ir išties jūs dėl ko nors kaltas, apsidžiaukite, padėkokite ir įvertinkite pastabas. Turite progą ištaisyti padarytą klaidą. Taigi, jeigu kažkas kritikuoja, ir vėl priminsiu, kritiką priimame iš adekvačių žmonių. Ne tie, kur socialiniai erdvėjai po šuniuko, kačiuko, gėlyčių kažkokią tai nuotrauką slepiasi ir žinovai yra gyvenimo ir kaip reikia save vesti. Kritiką priimame iš žmonių, kurie yra arba mūsų kolegos, nori mums tikrai padėti, pastabas, mes priimame, mes įvertiname, kad tikrai. Kritika negali jūsų užgauti, jeigu žinote, kad esate savo minčių, reakcijų ir emocijų šeimininkas. Turite progą pasimelsti ir palaiminti kitus, o kartu ir save. Kai abejojate, kaip būtų teisingiau pasielgti ir meldžiate patarimo, priimkite atsakymą tokį, koks jis yra. Įsivaizduokite, kad viskas išeis tik į gerą. Tada neturėsite priežasties savigailai, priekaištams ir neapykantai. Kai mes kažko norime gyvenime, kai mes, sakom, meldžiamės, ar ne, kai mes prašome, kad pasikeistų, aš noriu taip, aš noriu anaip, mes duodame, ar ne, duokime gerą išeitį. Mes parodykime savo pasąmonį, kad aš galiu ir šitą situaciją išspręsti, aš galiu ir tokį gyvenimą pritraukti. Ir tu neturėsi, kai tu kursi gražų gyvenimą, kai tu kursi savo gražų rytojų, tu neturėsi laiko
priekaištant neapykantai ar savęs gailėtis. Tu tiesiog, aš darau, aš kovoju, aš einu į priekį. Nėra nieko gero nei blogo. Viską padaro mąstymas. Nėra nieko blogo, kad norite valgyti, mylėtis, būti turtingi ir visapusiškai save išreikšti. Nes daug kas vėl, ar ne, kad didelius pinigus asocijuoja su blogiu, kiti netgi vat, per daug valgyti, ar ne, jau čia blogai. Nėra blogai, jeigu tavo organizmas reikalauja, vadinasi, jam trūksta tam tikrų medžiagų ir tu turi tai gauti per tam tikrą maisto kiekį. Mes priskiriame, o čia jau blogai. Nėra nieko blogai, kol mes to nesusijęjame. Viskas priklauso nuo to, kaip pateiksite savo reikmes, norus ar siekius. Jeigu norite numalšinti alkį, nebūtinai užmušti žmogų dėl duonos kriaukšlio. Tai šitaip, nu, labai įdomiai išsireiškia. Apmaudas, neapykanta, pikta valia ir priešiškumas sukelia įvairiausius negalavimus. Atleiskite savo ir savo kaltininkams, apdovanokite meilę, dvasios pakilimu, džiaugsmu ir gera valia visus, kurie jūs įskaudino. Tęskite tol, kol galėsite mintise su jais susitikti ir žinosite, kad tarp jūsų taika. Mintise su jais susitikti labai gerai išsireiškia. Tu apie tą žmogų pagalvojant, tu turi jausti taiką viduje. Nebūtina važiuoti į svečius su gėlėm, atleisk man, arba aš tau atleidžiu. Nebūtina su juo bendrauti, su tuo asmeniu, bet tu turi rasti va tą tokią ramybę vidinę, kad mintyse pas tave būtų ramu, kad tu nebekurtum priešiškus savo tam manifestavimo ateities jausmo, nes tu manifestuoji gražią ateitį, bet tu laikai kažkam pykti. Nu tai jau pliusas ir minusas, ar ne? Todėl tu ir stovi vietoje. Taigi atleisti savo visų pirmiausia ir siūsti, ar ne? Siūsti meilės, tos dvasios pakilimo, džiaugsmo, kad geravališkai jie viską, nuo šiol, kad viską darytų su gera valia, ar ne? Kad tikrai tie žmonės priimtų harmoningą gyvenimą į savo tą pasaulį. Atleisti reiškia leisti savo. Dalykite kitiems meilę, ramybę, džiaugsmą, išmintį ir kitas gyvenimo gerybės, kol jūsų sieloje neliks nė vienos žaizdos. Tai jūsų rūgšties testas atlaidumui patikrinti. Buvo labai įdomus palyginimas, jeigu nori išgirsti, man atrodo, užvakar mes apie tą rūgšties testą skaitėm, gali grįžti pamokėlę, jeigu tik dabar mane pamatei ir nesupranti apie ką čia tai mes skaitom šią knygą ir gali grįžti nuo pat pirmos pamokėlės ir pradėti kartu su mums šią kelionę. Jeigu kas nors jūs įskaudino, sumelavo ar apšmeižė, jeigu išvadino bjauriausiais žodžiais ar jūsų nuomonė apie jį yra bloga, jeigu taip, dar neatleidote. Neapykantos šaknys vis dar tvirtai įsikibusios į jūsų pasąmonę, jos kelia sumaištį jūsų sieloje ir greuna gerovę. Jas gali išnaikinti tik meilė. Linkėkite savo priešui viso, kas gyvenimas yra geriausia. Atleiskite 77 kartus. Kaip įdomiai. Atleiskite 77 kartus. Įdomiai. 77. Ir kai tu linki kažkam gero, ką tu jauti širdyje? Tu jauti gėris emocijose. Ką tu trauki atgal? Gėrį į savo gyvenimą. Atlaidumas užtikrina dvasios ramybę ir puikią sveikatą. Jeigu norite džiaugtis sveikata ir laimę, turite atleisti visiems, kurie kada nors jūs užgavo. Prisiminkite dieviškuosius dėsnius bei įstatymus ir atleiskite savo. Niekada negalėsite savo atleisti, jeigu prieš tai neatleisite kitam. Atsisakydami savo atleisti, paprasčiausiai parodyti dvasinį išdidumą ir neišmanimą. Reikia savo svarbiausia už viską, ką aš padariau, aš atleidžiu, aš paleidžiu, ar ne. Tiesiog savo įrašyk, kad tu tikrai atleidi. O dabar mano patarimas, kur aš sakiau, tikrai duosiu jums visiems, kokius aš pratimus pati darau ir kokius pratimus visada duodu savo studentams. Tai išrašymai. Labai gerai nusima mūsų emocinis tas spaudimas, kurį mes laikome apie vieną ar kitą žmogų arba apie save, yra išrašymai. Tiesiog pasiimi popieriaus lapą ir aš sakau, parašyk
jam laišką. Na, sakykime, koks nors Tadas tave metė, tave įskaudino, tavo širdis liko sudaužyta. Parašyk Tadui laišką. Ne tai, kad tu jam išsiųsi, bet tu išrašyk viską. Tu rupūžė, labas Tadai, ar ne, jau prisistatai, a tu prisimeni, kaip aš tave mylėjau, tu man buvai visas gyvenimas, tu mane metei, tu dar išjuokiai mane ten, ir, bet kad ir kokia situacija buvo, kuri, vat, tu prisimeni ir tau spaudžia širdį. Tu tas situacijas išrašai į popieriaus lapą, suplėšai, dar pats geriausias dalykas, jeigu tu gali sudeginti. Ugnis yra naikinimo energija, tai tu absoliučiai sunaikinsi šitą emociją, kuri vis dar tupėjo tavyje. Kita. Man reikėjo labai atleisti savo tėvams. Ir vienam ir kitam reikėjo parašyti už tam tikrus dalykus. Ir tėvukai, tai nežinau, kiek aš tų laiškų prirašius, bet tikrai su kiekvienu vis nusimi taip kaip svagūną, ar ne? Toks atrodo kietas svagūnas laikė mane ir man neleido judėti į priekį. Tu nusimi, vis nulupi tam tikrus sluoksnius, kurie va taip sunkiai jaučiasi ant nugaros. Ir laisvė. Tada jau laisvė kurti, laisvė yra augti. Taigi pats geriausias man būdas, kokį aš esu apčiuopusi, tai išrašymas. Ant popieriaus paimi, išrašai, nei tau reikia kažkam, nereikia eiti pas kunigą, nereikia eiti kažkam išsišnekant ar ne, galvoti, oi, ką apie mane pagalvos, čia kas čia dabar. Tu lapui išrašai, lapas tikrai jokios nuomonės tau neišreikš, o tu būsi išleidusi viską iš savęs, nes kartais, nu tas ar ne, zujimas, mintis, sukas, jos neišeina, jos nepalieka. Kitam irgi atrodo, nu nesinori, vat, užlipti su savo bėdom ant galvos. Tai tu viską ant popieriaus lapo pasiemi, išrašai, išmesti būtina tą energiją, sudeginti dar geriau. Tai štai. Naudokite, darykite ir linkiu sėkmės, o mes susitiksime rytoj, jau kitas skyrius. Iki.